Sveiki visi, esu renginių vedėjas Saulius Bagdonas, kai kurie mane žino, kad vedu puikiai vestuves. Tikiuosi, kad vesiu ir jūsų vestuves. Manau, kad turite tikrai ne vieną klausimą, kokią vestuvių programą galiu jums pasiūlyti. Programa turi būti tokia, kokios norite jūs ir jūsų svečiai. Apie tai mes šiandien ir pakalbėsime. Kokia programa turi būti ir kaip ją sukurti, kad nebūtų pati geriausia būtent jūsų šventėje. Sveikinu jūs, jūs ką tik tapote vyru ir žmona. Skamba bažnyčios varpai, o gal jūs išleido su grausminga muzika iš metrikacijos biuro. Jūs sutinka šimtai svečių. Ir didysis klausimas. Be jūsų šypsino, ką jie dar gaus? Ar jūs juos pavaišinsite šampanu, gaiviaisiais gėrimais? Ar duosite jiems pasiskanauti saldumynais? O gal pavaišinsite tikrai galingais užkandžiais, kuris bus nukrautas pilnas stalas? Čia iš tikrųjų jums jau yra pasirinkti. Vienas svarbus momentas. Jūs tikrai praleisite, gali būti, kad 30, gal net 40 minučių būtent prie savo sutuoktuvių vietos. Tai klausimas, kokią muziką žmonės girdės? Gal tiesiog pasirūpinsite paprastą kolonėlę, kuri tikrai duos gerą garsą, o gal pakviesite žmogų, kuris moka groti saksofonu, smuiku, gitara, ar tiesiog akompanuojant gerai elektromuzikai kažkoks gros gyvas instrumentas? Apie tai tikrai pagalvokite, tikrai verta pagalvoti, ką veiksite, kai tik tai ateis jūs žmonės sveikinti. Valio, gavote krūvą sveikinimų. Kalnas gėlių atneštas jums buvo. Kalnas dovanų. Didysis klausimas, ką darysite su dovanom? Kas jas jums transportuos į tą vietą, kur jūs norite, kad būtų? Į sodybą ar į kitą restoraną kažkokią vietą? Tai pasirūpinkite šito klausimu. Tai yra labai labai svarbus momentas. Jūs visiškai nieko neturite rūpinti savo vestuvių dieną. Deleguokite maksimaliai visus darbus, nesvarbu kam. Mamai, dėdei, sesiai, draugui, vedėjui, vestuvių planuotojai, bet jūs neturite apie tai iš vis galvoti. Taigi, pagalvokite, kur dėsite savo dovanas. Kitas momentas. Nusifotografavote su svečiais ir klausimas, kiek iš jūsų važiuos į bendrą vestuvinę fotosesiją. Ar jūs tik tai dviese važiuosite? O gal pasirinksite liudininkus ir būsite keturiese? O gal jūs pasiimsite visą tuntą žmonių? Tai apie tai labai yra svarbu pagalvoti. Taigi, viena pusė žmonių važiuoja, ar tik tai jūs, važiuoja fotografuotis. Nuostabiausių geriausių nuotraukų gauti. Klausimas, ką daro kiti žmonės? Viskas gerai, jeigu tie žmonės yra iš jūsų miesto, galite sakyti, važiuokite namučio, pabūkite, persirinkite, ką reikia, padarykite ir atvažiuokite į sodybą būtent, pavyzdžiui, 5 valandą, ar 6, ar 7 valandą. Viskas tu aišku. Bet ką daryti, kai atvažiavo žmonės iš kitų miestų ir yra, pavyzdžiui, Vilniuje? Ką jam galima pasiūlyti? Čia faktas, kad tu reikia jungti truputį kūrybiškumą ir pagalvoti. Pirmas dalykas, ar norite apie tai apskritai galvoti? Antras dalykas, ar norite investuoti savo laiko ir savo pinigų? Taigi, ką jam daryti? Vienas iš variantų yra, pavyzdžiui, pagalvokite apie tai, kad galima paimti autobusą su atviru stogu ir pravežti žmonės pro Vilnių, pasižiūrėti, koks yra gražus miestas ir truputį prisiminti jo istorijas. Taip pat sužinoti viską, jeigu jūs, pavyzdžiui, esate vilniečiai, ką būtent kurioje vietoje simbolizuoja, pavyzdžiui, ką simbolizuoja katedros aikštė, ką simbolizuoja jums, kaip porai, šitas pastatas, arba būtent šita vieta. Tai galima tiesiog padaryti tokį meilės turą, meilės ekskursiją. Kitas momentas. Gal tiesiog galima paieškoti kažkokių smagių pramogų, kad žmonės užimtų kažkoks įdomus žmogus. Pavyzdžiui, įdomus dalykas. Tikrai ne kiekvienas drąsuolis tai padaro. Foto taškai. Pažaiskime būtent su fotoaparatais ir padarykime tokių ypatingų nuotraukų per tą trumpą laiką, per valandą, kurias po to rodysime būtent per jūsų šventės vakarą. Tikrai bus labai įdomu. Kitas dalykas, gal mes padarome video medžioklį, reikės truputį pasifilmuoti. Nebijokite dėl kabliukų, galima tai padaryti lėtai ir tvarkingai. O gal padarome mini orientacinės varžybas, būtent ir kurios esminis vinis būsite jūs. Norite turėti gražų, tokio dydžio paveiksliuką, kuriame nupieštas medis, ar nupieštas kažkoks gražus dviratis su balionais, kuriame svečiai tiesiog ar uždės savo ant spauduką, ar tiesiog parašys savo vardą, ar tiesiog mažą palinkėjimą. Leiskite svečiam tai padaryti. Tikrai tai galima padaryti labai lengvai nusipirkant internete, pavyzdžiui, mediniai-turiukai.lt, ar tiesiog netgi kai kurie patys sukonstruoja savo rankomis, tai kainuoja daug pastangų, bet labai smagu, kai kažką pasidarai pats. Jeigu jūsų vyras moka gerai konstruoti, padarykite. Paprastas momentas. Gal norite tunto patarimų, kaip jum, kaip naujai šeimai, gyventi? Tikrai patirties ginulis.
Paprašykite svečių, kad ant didelės lentos, kamštinės, pasiimtų gražų lapelį, užrašytų didelį patarimą ir jį tiesiog prisektų ar užkliuotų. Vakaro gale turėsite gerų bent 30 ar 60, gal net 80 patarimų. Ir tikrai aš manau, kad padės jums kaip naujai, jaunai šeimai, jais gerais, nuostabiais patarimais vadovautis. Taigi, jeigu tai yra įdomu, nepraleiskit progos. Pagalvokime dar, ką galėtų jums svečiai palikti. Elementaru, jeigu tinka prie jūsų aplinkos, prie jūsų šventės temos, gal ant jūsų surinktų akmenukų prie jūros, gali žmonės kažką palikti jums gražaus parašyti. Jeigu galvojate apie tą variantą, kuris vadinamas palinkėjimų knyga, tai tiesiog supraskite, kad kartais žmonės neturi daug laiko jam prisėsti ir parašyti. Tiesiog yra viena didelė problema, kad prie palinkėjimų knygos žmonės jaučiasi labai įpareigoti. Tiesiog būkite štai atsargus ir jeigu darote palinkėjimų knygą, tai per daug prieš tai išvardintų variantų tikrai neverta daryti. Kitas dalykas palinkėjimų knyga faktas, kad tikrai nemažai kainuoja. Ir vienas blogas momentas, kad labai įpareigoja žmonės. Kad žmonės galvoja, o ką man rašyti, ką ten tokį gerą padaryti. Tiesiog leiskite jiem atsipalaiduoti ir sakyti, kad nu per daug jūs ten neprirašykite. Labai smagus dalykas, kai prie palinkėjimų knygos tiesiog leidžiate jiem dar palikti vietos ir ten paskui įdedame jų nuotrauką. Kurią, aišku, galima padaryti visą vakarą metu, kai dovanojama, rindovnas, arba, vienas svarbus momentas, gal norite biški pajusti tą seną galingą fotoaparato vadinamų Polaroid svorį ir tiesiog leisti žmonėm patiems save nufotografuoti, arba jūs galėsite tai padaryti, pavyzdžiui, jūs nufotografuojate ir paskui įsegame į palinkėjimų knygą. Tų variantų, kaip užimti svečius, būtent, kad gauti palinkėjimą jums ir formų yra pilna. Tiesiog apie tai pagalvokite. Kokias vestuvės jūs įsivaizduojate? Ar liekate prie senų tradicijų? Ar paliekate miksą tradicijų ir šiuolaikinio požiūrio į vestuvės? Ar visiškai nubraukiate visas tradicijas ir paliekate save prie modernių vestuvių? Čia yra labai svarbus klausimas. Tai tiesiog jūs nebijokite kalbėti apie tai. Pirmas dalykas, apstarkite kartu. Antras momentas, pasitarkite ir kartais su savo tėveliais, nes tiesiog įvairių būna norų ir požiūrių, tai tiesiog, kad neįžeistumėte ir kad viskas būtų gražiai diplomatiškai sudėliota. Nes kartais būna tiesiog didelių norų daryti tam tikrus dalykus, tai tiesiog aptarkite tai iš anksto. Šaldytuvai, mikrobangės, puodų rinkiniai, tosteriai, tikrai jūs to šiais laikais nebegausite. Pagalvokite, pirmas dalykas, į kur dėsite tos atvirukus. Ar atsinešti seifuką, ar atsinešti kažkokį gražią skrinelę? Pagalvokite apie tai. Pagalvokite, kokią norite, kad muzika skambėtų. Ar norite, kad svečiai galėtų kalbėti per mikrofoną? Tarp kitko, nors daug kam atrodo tai baisu, bet labai yra smagu, kai svečias gali gauti mikrofoną ir vienas kitas nori pasakyti garsiai palinkėjimą. Tai būna nuostabu. Būkite pasiryžę laukti gerų kokybiškų dovanėlių. Romantika. Ar mėgstate bučiuotis? Žinau, kad mėgstate, ne veltui jūs esat kartu. Tačiau, ką jūs manote apie tai, kad pasibučiuotumėt prie visų? Ar jūs norite, kad visi plotų ir sakytų, va, bučiuojamės? Ar jūs gal kaip tik tiesiog švelniai pakšaltysi vienas kitam į žandą ar į lūpas? Ar kažką tokį dar smagiau padarysite? Tiesiog klausimas, ar jums tai patinka? Pagalvokite, ar reikia ir pasirinkti iš anksto, kad vedėjas žinotų, ar vakaro metu mes tai darysime. Jeigu nusprendėte pasilikti vieną iš tradicinių užduotėlių, tai yra tiesiog, kad tėvelį jums atneštų žydinuką, tai kaip priimsit šitą dovaną, pagalvokite ir apie dovanas savo tėvelį. Tai tikrai padeda labai gerai praskaidinti visų jūsų gimdytojų nuotaiką. Ir pabaigai, esminis momentas. Vestuvių šventė turi būti tokia, kokios jūs norite. Jeigu norite energingos, padarysime energingą. Jeigu norite ramesnės, romantiškos, tokios su daug pabendravimo, darom tokią šventę. Tiesiog šiuo atveju leiskite kartu su jumis kurti šventę tokią, kokią norite. Ir būtinai nepamirškite pasiremti specialistais, tokiais, kokių jums reikia šį vakarą, kad jūsų šventė būtų pati geriausia. Taigi, mano kontaktai čia, mano internetinis puslapis čia, mano video yra čia. Čia aš, Saulius Bagdonas, renginių vedėjas, visada pasiruošęs su jumis išgerti arbatas ir kavos. Iki.